Željko Šakičius po prastesnio praėjusio sezono Lenkijoje Zelionos Gūros klube vėl grįžo prie skaičių, kuriuos demonstravo geriausiais laikais. Kruatas per 20 Betsafe-LKL rungtynių tik ketveriose surinko vienženklį naudingumo balų skaičių ir tapo tikra šio sezono pažyba, ypatingai spindėjusią sausį. Šakičius su juo, Džiokas Lendilas gydas iki bėjai, tačiau Šokės pataiko legionierius ir net 13 kamuolių atkovojo puolime, o čia Šakičiui užkastas kamuolys. Pirmąjį šių metų mėnesį Šakičius tik kartą liko neperžengęs 20 naudingumo balų ribos. Jau antrąją 2020 dieną Željko sužaidė geriausias mėnesio rungtynes, Šiauliams atsekėdamas 21 tašką, sugriebdamas 8 kamuolius bei surinkdamas 28 naudingumo balus. Savo prasčiausiame mače sausį prieš Juventus Lietkabelio aukštaugį surinko identišką pelnytų taškų ir atkovotų kamuolių skaičių – 21 ir 8, tik prametė 10 metimų žaidimo bei suklydo 3 kartus. Željko Šakičius vidutiniškai sausio mėnesį žaistose rungtynėse pelnė 18,4 taško, atkovojo po 8 kamuolius, iš žaidimo metė 57% taiklumu ir rinko po 23,4 naudingumo balo, bei tapo naudingiausiu Betsafe-LKL mėnesio krepšininku.